Vaikai laksto su motroleriais. Nu ką, paskutiniai pusryčiai. Dviratuką biškį reikės gal sutemti stabdžių kaladėlės, nes padilo, tai dabar realiai suspaudus stabdžius nebestabdo. Biškį mėsos nuvalgė šiandien per kelias paskutinės dienas tie downhillai. Dar lyt pradėjo. Gal praeistas debesėlis. Nes šie debesis tai žiauri greit vaikšto. Tai lyja, tai nelyja. Oh. Okay, na kasi. Can take picture with me? Yeah, okay. Okay. Nah, one more. Okay, talk gini gini lah. Nah. Okay, thank you so much. See you next time maybe, yeah. Yeah. If you want to try again, maybe. Next time to Merapi. You can call your friend. Yeah. If you want to. I will recommend your place. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Thank you. Yeah. Okay. Yeah, stay safe with the volcano. Okay, thank you. Okay, there you go. Bye. Bye. Va, čia ta kontora, kur mane atvežė. Kontora resort selo. Hena, savo. Nieko. Nu, tai, kad vidurkis mano greičio 2-2-4, tai jau daug ką pasako. Pasako tai, kad leidžiamės nuo ugnikalnio. Greitai, zigzagais. Smagu. Per džiunglės, miškelius, miestelius, upės. Gerai, kad susiveržiau stabdžius, nes būčiau užsiplojęs jau ne kartą šiandien. Tai dabar jau gerai stabdo. Jau, prasideda laukai, baigėsi leidimasis. Ir tai čia nemažai leidausi, 37 km. Dar man iki šventyklos apie 10 kilų. Gaila, per debesis nesimato ugnikalnio. Gal nuo šventyklos matysis. Bet gerai, šiandien, kad leidimosi nemažai, tai kojom toksai geras startas, ne tai, kad į kalną kapoti. Na štai lankomės Parambanano šventykloje, kuri taip pat pažymima kaip viena lankytiniausių vietų Indonezijoje. Ir kai googlinau viską, ką galima čionais pamatyti, tai Parambananas buvo vienas prie top šventyklų, šalia Barabaduno. Žodžiu, visi pavadimai tokie gan sudėtingi ištarti. Bet šita šventykla skaitosi pati didžiausia hindų šventykla visoje Indonezijoje. Ir Pietryčių Azijoje. Antra pagal dydį. Gražu, žiauri kompleksas. Bileto kaina tokia pati kaip ir Borobudura, 24-25 doleriai. Tai iš tiesų kainos iš šventyklos, bent kol kas atrodo, kad čianais dvigubai didesnės, negu kai buvo 18 metais Balyje. Nu, bet gal dėl to, kad šitas truputį yra reikšmingesnės, nu, savo masteliu ir visą istoriją. Ir tiek Borobuduras, tiek Parambananas, taip ir tarėsi, Parambananas, yra nuo 91 metų įtraukti į UNESCO paveldą. Ir šitą visą šventyklos kompleksą ištiko
ne šiekia tokia, o visai rimta katastrofa 2006 metais, kai vyko žemės drebėjimas. 5,9 magnitudės buvo drebėjimas, epicentras buvo netoli Džekdžakartos miesto, kuris yra netoli 20 km nuo čionais. Ir šiaip nemažai apibirėjo šventyklos, daug visokiausių trūkimų tiek horizontalių, tiek vertikalių buvo. Tai užtruko beveik 10 metų nuo 2006-ųjų. 2006-aisiais įvyko žemės drebėjimas. Ir ar tai 2015 metais buvo baigta pilnai rekonstrukcija, daug kas aptvarkyta, renovuota, žodžiu, visi padariniai, nu, aišku, nebuvo viską įmanoma atstatyti, kas sugriuvo ir kas suskilo, bet didžioji dauguma buvo sutvarkyta po katastrofos. Kaip matot, teritorija yra ne viena šventykla, kiekviena jinai skirta skirtingam dievam, savo dievams jie statė šitas šventyklas ir kiekviena jų skirtingos paskirties skirtingiam dievam. Tai tie visi raižiniai, paveiksliukai iš tiesų tokie įdomus pasižiūrėti meno kūriniai. Ir priešingai nei Borobudure, čionais iš tiesų galima ateit, pažiūrėt, pačiupint, viską iš arti pamatyti. Bet į pačias šventyklas taip pat neleidžiama lipti. Bet nemanau, kad čia dėl COVID-o. Manau, čia visą laiką buvo neleidžiama lipti. Į vidų eiti, kas atrodytų visai įdomu. Mielai nueičiau ten, bet nu ką, taisyklės yra taisyklės. Manau, aš jau šitoje kelionėje pakankamai taisyklių prilaužiau. Gal jau užtenka. Bet toks jaukus kompleksėlis apsuptas va. Ir oras labai fainas, toks vėjukas, ne per karštą, žodžiu, super. Na, matosi didžiulės teritorijos dar sugriautų šventyklų, bet klausimas, ar čia nais nuo 2006-ųjų, nuo žemės drebėjimo, ar nuo išsenesnių padarinių, nes šventyklo pastatyta 9 amžiui, tai iki šių laikų dar visko daug galėjo įvykti. Nu, turint omeny, kad čia nais labai seisminė, turbūt vienas seismiškiausių žemės vietų pasaulyje, tai nenuostabu, kad per tuos šimtmečius dar čia daug kas buvo apgriuvę. Tai va, matosi, kiek dar tokių šventyklų buvo ir čia, ir čia, ir čia, žodžiu. Daug, daug. Aišku, pati didžiausia yra štai va ta, pastatyta visatos kūrėjui, dievui visatos kūrėjui, ir jos aukštis yra 47 metrai. Tai taip va gražiai žaidžia tos proporcijas, vienas mažesnės, kitas didesnės. Nėra visos vienodos, tiek aukščių, tiek savo formų ir tiek raižiniais. Nu ir čia nais likučiai. Bet manau, gal čia seniau jau jie buvo sugriauti, ne 2006-aisiais. Ką, judam tolyn. Šiaip jo, įspūdingo šventyklą, negaliu sakyti. Toksai savotiškas. Sunku net lyginti su Borobudūru, nes kitos religijos, kita stilistika, bet įdomu tikrai pasidaryti, pasižiūrėti. Gal kas nori tour bike road? Ne, aš tai jau turiu savo roadą, man čia nereikia. O, žaibelis. Na, bet dar prieš išvažiuojant pavalgiau truputį. Ir dabar žiūrinėjau savo sekantį destinationą, tai Jumblank urvas. Atrodo kosmosas.
Ir jisai yra už 35 km nuo manęs, tik tai jis nežinau, ar reikia būtinai serviso, ta prasme, ar reikia gido nusileisti, ar gali ir be gido. Tai susisiekiau su viena agentūra, sako, gali kaip ir, ta prasme, be mūsų, jeigu tu jau su dviračiu keliauji. Nes agentūros pagrindinis privalumas tai, kad jie paima iš namų, suvežioja tave ir panašiai. Bet, sako, tai tada tau nereikia mūsų programos, ta prasme, tu ten vietoj nuvažiuosi ir viskas. Nu, sako, okei, jeigu tenais... Yra tas servisas kažkoksai, tai aš dabar va esu prie šventyklos čianais. Ir man reikės va šitą kalnelį pervažiuoti. Ir tada, jau čia vėl visur lygų, net va matosi į žemėlapio urvas. Tai va čia kažkoks va yra, kad panašu, kad parkingas, nu ir čia, na, jis gal tas, ten galima gauti šniūrus dar kažką, o gal niekur nereikia ir išeina šiaip paprastai nusileisti, nes mačiau labai įvairiai. Nu, rašo agentūra, kad vietoj viską galiu gauti, bet šie va iš fotkių, ką mačiau, tai vieni nusileidžia virvėmis, bet visai fainai, taip tiesiai, kiti va pistute nusileidžia, tai kažkoks tai yra keliukas, tai va čia mano vienas iš... Irgi tokių svarbesnių taškų, ką aš noriu pamatyti šitoje kelionėje. Nes kaip googlinau, ką pamatyti Indonezijoje, tai va Jomblang urvas, tai vienas iš tų taškų. Tai jaučiu, reikia lėkti, jau yra tuoj 3. Tai turiu kokias 2,5 valandos, tai spėsiu, nespėsiu, būtų fainai į kitą urvą atvažiuoti. Ir tada rytoj ryte būtų galima jau bandyti ten. Lysti jį, ar su servisu, ar pats nueiti pačiam, nežinau. Na, rytoj kovo 4. Tai reiškia, kad jau būsiu lygiai 3 mėnesiai ne Lietuvoje. Kažkaip pasilgo lietuviškos gamtos. Jo, tų miškelių, ežeriukų tokių. Jau tos džiunglės tokios, palmės, ryžiai, kokosai. Jo, atsibodo. Šiaip tų tokių lietuviškų sodybų, vienkiemių. Tas pačias ir architektūras pasilgo tokias mūsų tautiškos. Jo, tai va šitas kalnelis. Sukilimas čia grubiai apie 500-400 metriukų. Ir paskui vėl plokštų mamint. Taip biškiai paprakaituosim ir smagiai nusileisim. Na, pusė 6, bet 26. Bet dabar miestelė su. Tai keli kilometrai ir išvažiuosiu iš jo. Ir bandysiu kažkur bazuotis ir liks dar keli kilometrai iki urvo. Bet galvoju, gal dabar nereik važiuoti tiesiai į tą urvą, nes vėl nežino, ten bus turistų autobusų ar nebus, nes ši irgi labai populiari vieta. Aišku, galėčiau bandyti šauties iki urvo, bet aišku, bus visiška tamsa. Nežinau, nu žiūrėsiu, pirmą iš šito miestelio reikia išvažiuoti, tada žiūrėsim, kas kaip. Sunku pasakyti, ar jaučiasi Ramadanas man dabar ar ne, ar daugiau mašinų, ar mažiau mašinų, gal tikrai biški mažiau. Nežinau, dar kažkokio drastiško pojūčio nepastebėjau. Mano kaimynai.
Jo. Bet nemanau, kad kažką sakys. Žodžiu, radau. Tai važiuoju gatvę. Ir žiūriu. Šenais toksai apleistas namukas. Jo. Nieko nėra. Ir čia tokia kirtavietė. Iškirsta čia. Miškas paskui ten eina. Nu, tokia dabar pusiau kaip aikštelė matau. Tai galvoju, gal čia nas reikia nusimesti. Ta palapinė. Nu. Labai gerai, kai žinai, kad nėra žmonėm ko važiuoti čia nas, nes realiai pravažiavimo daugiau čia nas nieko nėra. Tik tais ten miškas. Aišku, pėstute ten eina į kažkokią plantaciją. O čia nas pašoniai, tai žmonės gyvena, tai jie turi savo įvažiavimus. Tai realiai toksai įvažiavimas kaip ir niekur nevedantis, nu įskyrus šitą apleistą namuką, bet kadangi nieko jame nėra ir apleistas, tai irgi niekas nevažiuos. Tai kaip ir neturėčiau draugijo susilaukti. O laužas dega. Nice. Neblogai. Vėjukas yra, tai uodų nėra. Ačiū Dievui. Nors jau kaip ir nesu labai aukštai virš jūros lygio, tai uodai kaip ir turėtų prasidėti, bet vėjas sukilo. Jo, tai nevariau iki pat urvo. 8-7 kilai ir ten liko iki urvo apie irgi 7 kilai. Nu ir viskas, 4-4-4 šiandien. Gražus skaičius. Kaip pirma diena po Merapio, manau visai neblogai kojeliam. Nu, laiku čia naisilindu į palapinę. Kai kopiau, leidausi nuo ugnikalnio, jau nebesimato vapsvai įkando į ranką. Taip žiūriu ant akmens. O aš savo ten lipu ir kažkaip sugebėjau, kur mačiau tą vapsvą stovinčią, sėdinčią ir padėjau ranką. Jaučiu kažkas per daug aštru. Įsėgė, bet nieko. Gyvas. Nu ką, reikia kažką užkast, turiu pieno, turiu kakavinio pieno. O. Tai rytoj bandysim leistis į tą urvą, tikiuosi viskas bus sėkmingai. Ir tada turbūt Džiavos saloje toksai kaip lankytinis taškas bus pats paskutinis, tai Idžen ugnikalnis, kaip jau buvau minėjęs, kuris, nuo kurio teka siera, tikra siera ir naidega. Naidega mėlina liepsna, todėl reikia Idžen kopti būtent naktį. Nes diena jisai standartinis ugnikalnis su ežeru. Tenais yra darbuotojai, kurie rizikuoja savo gyvybės ir tą sierą kasa, neša, sveria, parduoda ir vėl leidžiasi, žodžio, tai padarysiu platesnį vlogą apie tai. Bet va, kuo Midžen populiarus tarp turistų, kad va, turi tą mėlyną lavą, tai ten tiksliau mėlyną liepsną. Tai va, bus toksai va, paskutinis turbūt Džiavo saloj taškas ir tada keltas į Balio salą. Tai dar čia nais kelios dienelės, tai pakaposim kilometrų ir... O, greudė. Gerai, draugai. Gero jums užbaigti vakaro. Nepamirškit prisidėti Ukrainai. Aš taip pat prisidedu. Dabar stengiuosi periodiškai vis pervesti pinigų. Negalim užmiršti, kad šalia mūsų kariaujama. Aišku, aš negaliu ir teikti, nes nesu Lietuvoj, nežinau, kokia yra atmosfera Lietuvoj dabar šiuo metu, kai viskas vyksta. Aš kai čia nais... O, šaudo. Ramadano švenčia. Aš kadangi čia nais Indonezijoje, tai man vėl dar visai kitokia atmosfera apie šitą visą situaciją. Turbūt Lietuvoje esant dar kitokia yra. Tai tiesiog toksai priminimas, kad nereikia pamiršti. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksime, tikiuosi rytoj urve. Čiau. Nu, hebra, vyks turbūt evakuacija. Pažiūrėkit.
Vanduo, po apačio vanduo. Eik tu savo. Kur aš čia pasistačiau tą palatkę? Wow, gerai. Gerai. Šaunu, jaučiu gal net basas. Patrauksiu aš tą palapinę. Kažkur einu apsidaryti, kur čia bus sausiau. Pabandysim nutemti ją. Eik tu savo. Žiauru, dar taip nėra buvę. Bala, visiškai baseinas. Bet gerai, kad nieko, nu, ta prasme, ant kilimėlio, laptopas, telefonas. Čianais neperšlampama, daugiau neturiu ką aš sušlapti. Iš tiesų, tai kaip ir viskas ok. Bet reikia tikrai ieškoti, kur. Gerai, lipam. Žiau, užsirodo. Dar taip nėra buvę. Wow. Baseinėlis. Taip. Nu va, iki kulniuko beveik. Bliamo geras dugnas palapinės, tikrai. Reik pagirti. Taip. Čia bala, čia bala, čia bala. Čia jau sausa. Bet iki čia dasitem palatkė, bliambački. Nežinau. Tai per kartą, tai čia galiu dugną sudraskyti. Arba čia datėm truputį aukščiau, jeigu nedasieks daugiau bala. Neaišku, kiek gali čia siekti, nes čia va visiškai sausa. Jo. Blembački. Tai jo, turbūt taip ir reikės padaryti. Čia datėmsi 1.5 metro. Nu ir viskas. Klausimas, kiek lis? Nes mato, čia nais toksai pusiau molis, čia visiškas molis beveik. Tai labai blogas įsigeriamumas, beveik vanduo neįsigeria. Nu jo, kitur, nes dabar čia plaukti į kitą krantą biški pavojinga. Nebent reiks, sakau, visus daiktus susikrauti, bet nelabai aš to noriu. Noriu čia viską efektyviai ir greitai. Nu bandom, čia nais. Patraukti. Žiūrėsim, čia akmuo. Ok. Gerai. Nu va, pasistumėjau. Variau iki pat krašto. Iki pat pabaigos. Jau čia akmenys kažkoksai. Ir nu... Čia ką, ką. Kaip ir kol kas ok. Kiek kils vanduo, neaišku. Gal jau nekils daug, neaišku, kiek lietus truks, bet dabar palapinė, nu, sakykime, 8-9% ant sausos zonos. Čia nai šitas, kad čia, tai visiškai baika, nes čia tai jau visur sausai stovinai. Nu, tai žiūrėsim, jeigu čia labai drastiškai kils toliau, tai reikės biškį apsimėti daiktus ir persinešti pilnai į visiškai sausą zoną kažkur. Nu gaila, kad čia taip. Žodžiu. Okei. Okay.